Žmonės nenori suvokti tiesos. Iš įsikios tiesos. Kartais ta tiesa ploja per veidą labai skaudžiai ir netada nenori suvokti. Bet aš manau, kad tie, kas žiūri mane, nori suvokti. Gal dabar tik ne viską žino. Kai kurie vadina mane sėkmingų žmogumi. Sėkmingas, kažkoks ten žymus, ten gali gyventi kaip nori. Bet tai yra maždaug 5% nuo to, ką aš darau savo gyvenimą ir kas po to. Ir aš galiu jums išduoti, kas yra po tais 5% to kaip ledkalnio ten, kaip ten apačia. Nes matome, jie tik tai ledkalnio viršūnė. Ir kas yra tenai? Ten yra disciplina, valia, amžinas progresas, daugybė klaidų ir nesėkmių. Čia tavo nematoma ledkalnio, ne, dalis, nematoma. Toliau, žinios ir sugebėjimai, kurios aš nuolatos lavinu, ir kantrybė. Štai ta nematoma dalis, nuo viskas kita gražu ir šviečia. Šviečia saulė, gėlytės, skraido drugeliai. Todėl, jeigu norite daug turėti, daug pasiekti, jūs turite būti to ledkalniu, o ne tą viršūnę. Viršūnė automatiškai ateis.